Sveiki atvykę į Drogo kanalą, tai šiandien sveikinuosi iš Drogo fizinės parduotuvės, nes noriu Jums pasakyti džiugę ir svarbią naujieną, tai kad Drogo parduotuvės atveria savo duris savo mylimiems pirkėjams ir lankytojams. Ir mano užduotis šiandien yra Jums papasakoti, kaip atsakingai apsipirkti, kadangi mes turime saugoti tiek savo, tiek kitų sveikatą ir tiesiog save supančią aplinką. Trumpai apie apsaugos instruktažą, tai Jūs privalote dėvėti veido kaukę viešumoje, parduotuvėje arba visur kitur išėję ir palikę savo namus. Taip pat savo nuožiūrą ir jeigu turite poreikį, galite dėvėti vienkartinės pirštinės, kurias dėviu ir aš. Ir iš tikrųjų jos atrodo gan žaismingai bei apsaugo Jus ir kitus. Būtinai neikite į parduotuvę, jeigu įtarėte, kad galite sirgti virusu COVID-19, taip pat jeigu turėt kontaktą su sergančiu žmogumi arba prieš 14 ar mažiau dienų grįžote iš užsienio. Jeigu nesergate, nesate užsikrėtęs, neturėjote jokio kontakto, jaučiatės atsakingas ir tikrai galintis apsipirkti ir apsilankyti parduotuvėje, privalote laikytis 1-2 metro atstumo nuo kito žmogaus, taip pat pamiršti šiek tiek kiekvienos prekės palietimą, pažiūrėjimą, tiesiog rinkitės ir imkite į rankas tik tas prekes, kurias planuojate pirkti, taip pat, kad apsaugotume kitus. Ir apsilankymus parduotuvėje galite pasiplanuoti iš anksto, kada būna mažai žmonių, tai tikriausiai ryte, kada ir aš dabar esu prieš darbo pradžią, arba po pietų, tikriausiai venkite laikų, kurie yra labiau link vakaro po darbų. Tiesiog pasistengkite pasiplanuoti savo dienotvarkę taip, kad apsilankytumėt parduotuvėse tada, kada jose yra mažiau žmonių. Jeigu turite galimybę, atsiskaitykite banko kortele, nes taip yra saugiau, venkite grynųjų pinigų, tai yra viena iš rekomendacijų ir manau, kad daugelis jų laikosi, tai jeigu tik tai turite galimybę, būtinai atsiskaitykite banko kortele, kas yra labai paprasta. Nuolat tinkamai plaukite rankas, jas dezinfekuokime, laikykime čiaudėjimo ir kosėjimo etiketo, tikriausiai puikiai žinote, kad norint nusikosėt ar nusičiaudėt, būtina tai padaryti į savo alkūnę, kad apsaugotumėt aplinką ir kitus joje esančius žmonės. Visose Drogas parduotuvėse tik užėjus rasite dezinfekavimo skystį, todėl prašome laikytis higienos ir dezinfekuoti savo rankas. Taip pat parduotuvės paviršiai ir pirkinių krepšeliai yra dezinfekuojami, todėl nebijokite jų paimti ir naudoti savo patogumui. Jums pavyktų laikytis 2 metrų atstumo, visur yra sužymėtos juostos, kurios Jūs perspės ir paragins tiesiog laikytis tam tikros vietos ir tai bus paprasčiau tiek Jums, tiek kitiems pirkėjams laikyti 2 metrų atstumą. Įspėjamasis juostas rasite ant grindų tiek visoje parduotuvėje, tiek prie kasų. Taip pat pardavėjas yra irgi puikiai pasiruošusios, jos dėvi apsauginį skydą ir pirštines. Tačiau jeigu Jums reikia konsultacijos ir šiek tiek pergyvinate, ar pavyks ją gauti, tai tikrai Jūs Drogo konsultantė galės pakonsultuoti. Svarbiausia vėlgi išsaugoti 1-2 metro atstumą ir tikrai gausite Jums reikiamą informaciją. Taigi tiek šiandien, linkiu atsakingo apsipirkinėjimo, būkite atsakingi, saugokit save ir kitus ir jeigu laikysimės taisyklių, manau, viskas puikiai pavyks.